pirmiausia, džiugina pergalė. Tai yra tikslas, ko mes šiandien atėjom. Po dviejų kelnių tikrai rūbiniai nebuvo linksma, nei man, nei žaidėjom, matant, ką mes nuveikėm per tuos du kelnius. Tai toks jausmas buvo toks, kad, kaip čia dabar populiaru, skridom su lėktuvu ir vos nenukritom. Tai vienas asistentas reguliavo variklį, kitas anteną taisė, trečias aleronus prižiūrėjo. Tai jaučiausi taip. Džiaugiuosi, kad pavyko sureguliuoti ir nuplaniravom ten, kur reikia. Tikrai buvo tokios rungtynės po to laisvų dienų, kas grįžta iš rinktinės, kas po sirgimų, kas po vakarėlio, tai taip ir šiandien žaidė. Treneris Kemzūra akcentavo, kad jūs per pirmus du kelinukus neturėjot ne vieno poliame atkovoto kamulio, užbaigėt rungtynės su 15 antrai šansai surinktų taškų. Kaip pavyko tą pakeisti ilgosios pertraukos metu, tą lėktuvą betvarkant? Taip, pirmas akcentas ir buvo rūbiniai. Šitas nuliukas po dviejų kelnių, tai parodo viską, mūsų agresyvumą, tiek lipimą ant lentos, tiek išprovokuotos buvo klaidos varžovų, nu, visur buvo blogai. Tai, nu, teko vyriškai pasikalbėti. Dominiko Briutono dar viena jo metimais nulemta pergalė, tai jau tampa savotiška tradicija pastaruoju metu. Kaip galit vertinti šio žaidėjo būtent tą šaltą kraujiškumą paskutinę minutę? Pirmiausia, noriu padėkoti Briutonui, nes jį puola, patikėkit manim, Europos lygos. Agentas sakė, dega telefonas. Tai džiaugiuosi, kad jisai nepasiduoda tiem dalykam ir efektyviai ir efektingai dar ir žaidžiamų. Tikrai jisai tampa lyderis iškritus Kobi, iškritus kitiem žaidėjams, pasiėmė ant savęs ir matom paskutinėse sekundėse prie tokio spaudimo jau kelintose rungtynėse jisai tas baudas labai ramiai sumetė. Tai rodo gerus dalykus, jo psichologinis nusiteikimas ir aišku, jis buvo pavargęs ten ir tokių nuovargio klaidų mes matom, bet kaip pirmą metis Europoje tikrai jisai stebina ir mane net. Labai paprasta. Aš manau, kad pirmą pusę mes įvykdėm taip, kad buvom užsibrėžę ir Jonava negavo ne vieną, nenusėmė ne vieno kamulio polime. Nulis. Antroji pusė jie nusėmė 10 ir pelnė 15 taškų. Galėčiau prie šito ir sustoti. Toliau mes išėjom skysti, aš nežinau, kas atsitiko, skysti gynyboje. Mes nesugebėjome apsiginti, mes leidome mesti 27 taškus iš 33 kelinį prieš tą vadinamą bonusą, ar ne, kur galėjom subaudoti ir niekas nesugebėjom. Tai yra kaip tos vietos, ties kuriom turėsim labai smarkiai dirbti. Negaliu sakyti, kad vyrai nesistengė, buvo daug emocijų, bet šitoje vietoje, nu, nežinau, seniai įgūdžiai, seniai įpročiai, ar mes nesuvokiam, ar dar kažkas. Polimas, tai ką čia daug norėti, ten tai buvo klaidų, kai Lauryną jie padvigubino, ten nenusimetėm ten tų perdavimų, buvo blogų sprendimų, bet čia yra žaidimas, ten taip, galima buvo geriau, bet aš sakyčiau, kad visos problemos buvo gynyba, mes nieko nesustabdėm, nieko, tai vat kartuosi, negali žaisti pusę kėlinio ir tikėtis laimėti. Kalbėjot, tapęs vyriausiųjų trenerių, kad matot tą komandos gynybinį potencialą, kad gali šitą komandą gerai gintis. Ar daugiausiai tai remiasi į tuos įpročius ir būtent tuos tą sprendimų priėmimą, koncentraciją aikšteliai? Taip, daug ką dalykų. Tai aš manau, aš kalbėjau netuščiai. Aš manau, kad pirmoji pusė daugiau mažiau mes nu, 37 taškai berods. Žemiau buvo vidurkį, 37 taškai, tai dar ten praleidom tritaškį, dar ten kažką, tai ten tokių, kur irgi ten galėjom baigti turbūt 35 arba net 33. Tai visai toks neblogas rezultatas, bet sakau, to neužtenka, žaisti tik 20 minučių, tai sveikinimai Jonam, o mes grįšim ir dirbsim. Karolio Lukošiūno ilgai lauktas sugrįžimas, pusantro mėnesio be oficialių rungtynių ir šiandien ta 4 tritaškių atkarpa. Kiek nudžiugino jūs pamatyti tokį aktyvų Lukošiūną grįžtant į aikštę? Mes žinom jo stiprias pusės ir žinom, kad jis tą gali daryti. Mes sukūrėm progas, tarp kitko, dėl to, kad mes dalinomės kamuolio kalbą, turbūt ir tai, kad 22 rezultatyvus perdavimai. Aš manau, kad mes pakankamai neblogai dalinomės. Ir Karolis taip yra metiko darbas, jis turi mesti. Bus dienų, kada, kaip šiandien pataikys, bus dienų, kada gal ne taip gerai pataikys.
Ir paskutinis dalykas... Tas džiugu, aišku, džiaugiuosi dėl Karolio ir kaip pasakyti, jisai sveikas ir taip toliau, kad jis gali padėti ir mes stengsimės ir toliau išnaudoti. Tad dabar tas paskutinis dalykas teko girdėti, kad Arnaldo Toro tiesiai iš oro uosto atvyko į rungtynes, bet jo paslaugų visgi šiandieną neprireikė. Nu, jūs pabandykite, reikėjo jų paslaugų, jūs pabandykite perskristi per Atlantą ir tada išėti aikštelę. Tai yra didelė tikimybė. Jisai atėjo, mes jau apšilimą pradėjom žaisti. Tai didelė traumų galimybė. Aš manau, kad mes tą susikūrim su tą rotaciją, mes treniravomės ir mes tam ruošėmės tokiai rotacijai už tai. Tai turės greičiau vėl sugrįžti iš to kosmoso, kokiam buvo ir stengtis duoti mums tos energijos ir gerų minučių.